Taip, mano ir jūsų mokytojai bei mūsų tėvai geriau žino, kas yra laisvė, negu mes, reikia tai pripažinti. Nes jiems teko patirti, ką reiškia būti okupuotiems ir ką reiškia gyventi dabar. Jie gali tai palyginti. Neretai netgi pasigirsta tam tikri samprotavimai, kad mūsų karta nėra patriotiška arba nėra pilietiška. Tačiau ar iš tiesų taip yra? Mes juk neturim galimybės eiti gintis prieš tankus ir taip išreikšti savęs, ar ne? Tai šiandien norėčiau pristatyti savo bendražygį ir kolegą Karolį iš ekspedicijos misijos Sibiras ir norėtume paneigti šitą gandą, jog mūsų karta nėra pilietiška. Jo, sveiki, labas rytas, mano vardas Karolis. Ir džiugu su jumis sveikintis šitą penktadienį. Laukia turbūt visi penktadienio, nepaisant to, kad šitas penktadienis turbūt yra šiek tiek kitoks, negu būdavo visi kiti. Ir neveltui esame čia, neveltui čia esu aš su savo bendražygiu Vaidotu, kurį daugelis iš jūsų turbūt žinote kaip savo mokytoją. Nežinau, jis ar geras ar blogas, tikiuosi, kad geras mokytojas. Ir aš jį pažįstu turbūt kitaip. Mes su Vaidotu keliavom šią vasarą į tolimąją Igarką, apie kurią mes jums norim ir papasakoti ir galbūt šiek tiek pasikalbėti, kuo tai iš vis yra susijęs su tuo, apie ką mes kalbam šiandien, apie sausio 13, apie laisvę ir apie kažkokį mažą miestelį, mažą kaimelį kažkur kitoj pasaulio pusėje. Ir pakelkite rankas, kiek iš jūsų esat girdėję projektą Misija Sibiras. Kažką esat girdėję? Pakankamai nemaža dalis žmonių. Ir projektas Misija Sibiras kilo nuo minties, kad Lietuvos jaunimas yra pilietiškas. Ir aš nežinau kaip jūs, bet aš esu savo gyvenime girdėjęs, kad jau šitas jaunimas taip pat blogiausias, jums yra niekas neįdomu, jūsų niekaip neįmanoma sudominti, ir aš atsiprašau visų tų, kur turbūt ir taip yra pagalvoję ir tėvai, ir tie patys mokytojai, kai kada net jūs patys, kad jau šita karta yra pati blogiausia. Tai nebijau, kad mes irgi tą girdėjom, ir greičiausiai tie žmonės, kurie tai jums sakė, girdėjo lygiai tą patį. Kad jau šita karta tai yra pati blogiausia. Jums niekas neįdomu, jums įdomus Facebookas, internetas, telefonas, mašina, sportas, bet tikrai ne pilietiškumas ir Lietuvos valstybė. Ir prieš 10 metų tokie patys jauni žmonės kaip jūs, kaip aš, kaip Vaidotas, pasakė, kad tai nėra tiesa. Mums yra įdomus dalykai, mums yra įdomi Lietuvos valstybė, tiesiog sugalvokim formą taip, kad mums patiems būtų įdomu prisidėti prie to pilietiškumo. Ir ne kažkas mums lieptų kažką daryti, bet mes patys tai darytume. Ir taip ir gimė projektas Misija Sibiras, kurio tikslas yra nuvažiuoti ir patiems pamatyti lietuvių tremtinių vietas kažkur toli Sibire, visų žmonių, kuriuos iš Lietuvos ištrėmė. Ir jūs per istorijos pamoką tikrai mokytės arba mokysitės apie Lietuvos okupaciją, apie tai, kad didžiulė dalis žmonių nieko blogo nepadariusių buvo prievartai išvežti kažkur toli į Sibirą, kas dabar, kaip pagalvoju, yra visiškas absurdas, ateitų ir sakytų, viskas turi to išvažiuoja kažkur. Ir tų žmonių labai daug gyveno ir labai daug mirė Sibirą ir mes sugalvom nuvažiuoti patys pamatyti, kaip tie žmonės ten gyveno. Nes atrodo, žiauriai reikėtų ne tik paskaityti iš vadovėlio, bet pačiam pamatyti, kaip atrodo Sibiras, kaip atrodo tos pačios lietuvių kapinės, kaip atrodo visas tas pasaulis, kurio mes kartais nematom. Ir per visus projekto 11 metų yra įvykusios iš viso 15 ekspedicijų. Jeigu jūs suskaičiuotumėt visus kilometrus, kuriuos mes įveikėm kaip projektas, mes du kartus apjuostumėm žemės rutulį. Ir visi dokumentiniai filmai, kuriuos mes sukūrėm, buvo rodomi per LRT televiziją, per nacionalinę Lietuvos nepriklausomybės dieną kovo 11. Ir tai yra jaunų žmonių organizuojamas projektas, į kurį važiuoja jauni žmonės. Tai nėra kažkas, ką kažkas liepia arba pasakė iš kažkur iš viršaus. Tai yra tokių pačių jaunų žmonių sukurtas projektas, kuris jau daugelį metų vyksta Lietuvoje. Ir šiais metais tiek man, tiek Vaidotui teko tas garbė ir malonumas išvykti į Sibirą, bet visada mes pasakodami apie ekspediciją, turim ir papasakot, o kodėl mes iš viso randam kažkur iš Lietuvos esančių žmonių kažkur toli kitam pasaulio krašte. Ir su tuo yra susijusi ir mūsų istorija. Taip, ir dar grįžtant, paminint vieną faktą, jog per 11 tūkstančių jaunų žmonių jau yra pareiškę norą dalyvauti šitame projekte. Tai ir nėra įrodymas, jog vis dėlto mūsų
lietuviška, ne? Bet kad šitas projektas vyktų, reikėjo turėti tam tikrą istoriją. Istorija, kuri nėra labai linksma, tai yra Lietuvos trėmimai, ar ne? Lietuvos tremtinių istorija. 1939 metais, daugelis iš jūsų jau žinote, mokėmės kartu, pasirašius Molotovo-Ribbentropo paktą, Lietuva atiteko Sovietų Sąjungos įtakos sferai. Ir jau tuo metu buvo planuojama ištremti beveik 300 tūkstančių Lietuvos gyventojų kartu su šeimomis. Tai reiškia, kad apie 1 milijonas gyventojų turėjo būti tiesiog pašalinti iš Lietuvos teritorijos. Staiga per vieną naktį kas trečias Lietuvos gyventojas tapo kažkuo, gavo pavadinimus. Pavyzdžiui, tie, kurie nenorėjo tarnauti sovietų kariuomenei, greitai į antrąjį pasaulinį karą, jie ėjo į miškus ir jie buvo pavadinti banditais. Tie, kurie gyveno šiek tiek geriau, galbūt turėjo darbininkų arba daugiau nei vieną karvę, buvo vadinami buožėmis. Na ir taip toliau, atsirado daug šnipų, reakcionierių, vadinamų dezertyrų, visi buvom pavadinti vienaip ar kitaip. Na ir nepaslaptis yra tai, kad dauguma buvo atremiami įsilavinę žmonės, kažkokie visuomenininkai, laisvai mąstantys žmonės, pilietiški, galbūt daugiausiai karininkai, tie patys mokytojai, aktyvūs moksleiviai, nepaisant to, kiek jiems būdavo metų. Ir vietoj to, kad jie dirbtų kažkokį tai įsilavinimo reikalaujančio darbo, jie staiga tapo geležinkelių tiesėjais, dirbo šachtose, lentpjūvėse, na, sugalvokite bet kokį baisų darbą prie minus 50 šalčio ir jūs neprašausite. Taip, ir šiandien norėtume paminėti būtent apie 1948 metų trėmimus į Igarką. Tai yra vienas didžiausių lietuvių gyventojų trėmimų, kuriuo metu buvo ištremta apie 5-7 tūkstančius Lietuvos gyventojų. Ir lygiai tuo pačiu metu pasaulyje vyksta Londono olimpinės žaidynės. Toks kontrastingas įvykis, tautų pasaulio vienybės simbolis. Ir lygiai tuo pačiu metu vyksta lietuvių gyventojų trėmimai į tolimąją šiaurę. Ir lygiai taip pačią Igarką, į kurią kažkada prieš 70 metų buvo ištremti 5000 Lietuvos gyventojų. Aš dažnai tai pakankamai grubiai pajokauju, kad turbūt jeigu jūs jau sėdit čia, tai greičiausiai jeigu jūs gyventumėt 48 metais, jūs lygiai taip pat jau keliautumėt į minus 50 šaltį ir kas trečias iš jūsų mirtų. Kita žiemą. Ir į tą tolimą ir keistą Igarką, į kurią kažkada važiavo buvo ištrimti mūsų piliečiai, važiavom ir mes, bet norinčių pakliūti yra tikrai labai daug. Kaip ir Vaidotas sakė, per 10 metų mes turėjome daugiau negu 11 tūkstančių žmonių, kurie savo norų, kurie išreiškia norą važiuoti, natūralu tam turi būti ir atranka. Ir šiais metais mes turėjome daugiau negu 800 anketų, tai yra žmonių, kurie užpildė, išreiškia savo norą keliauti kartu su mumis į Sibirą. Vėlgi, Lietuvos jaunimas yra nepilietiškas, aš taip negalvoju. Ir tie 800 jaunų žmonių, natūralu, iš jų reikėjo suformuoti galutinę 16 žmonių komandą, tam mes turėjom du etapus. Vieną, tai yra tu užpildai elektroninę formą, atsakai klausimus, kodėl tu kaip žmogus turėtum važiuoti į ekspediciją. Ir kokie yra tavo pomėgiai, ką tau reiškia šitas projektas, ką tau reiškia Lietuva, tiesiog tu atsakai klausimus ir vėliau už tų 800 mes atrenkam apie 80, kurias pakviečiam į bandomąjį žygį. Tai yra realų 2 dienų žygį čia Lietuvoje ir jo metu mes atrenkam galutinę komandą iš 16 žmonių ir jo metu ne tik mes keliaujam kažkur nuo taško A iki taško B, bet lygiai taip pat parodom, kad istorija mums yra svarbi visur. Ir mes sutvarkom senasias žydų kapinės, šiemet sutvarkėm ir senasias karaimų kapinės, parodydami, kad mes rūpinamės visų savo piliečių istoriją, kad ir kur jie begyventų. Ir mums istorija yra tam tikros solidarumo ženklas. Ir galų gale mes atrenkam galutinę 16 žmonių komandą. Ir prasideda pasiruošimas. Kai kuriais atvejais, jeigu jums pasakytų, jūs rytoj važiuojate į Sibirą, tai turbūt kiltų daug tokių techninių klausimų. Biletas, kuprinė, daiktai,
Yra daug labai techninių klausimų susijusių su ekspedicija, bet ne ką mažiau yra tam tikrų psichologinių dalykų, su kuriais tu turi susigyventi, kuriems tu turi pasiruošti. Ir vienas iš tokių pusiau pasiruošimo momentų po akcija ištark išgirsti iš saugo. Birželio 14 dieną mes minime Lietuvos gedulo ir vilties dieną. Ir būtent birželio 14 prasidėjo pirmieji masiniai priėmimai iš Lietuvos. Ir galbūt jūs mokysitės ar pas Vaidotą, ar kažkokį kitą istorijos mokytoją, jūs mokysitės apie tai, kad birželio 14-18 dienomis prasidėjus pirmiesiams masiniams trėmimams buvo ištremta apie 18-19 tūkstančių Lietuvos gyventojų. Ir bendroji suma iki 41 metų birželio, jeigu jūs taip visus suskaičiuotumėte, yra būtų apie 22 tūkstančių žmonių. Ir jeigu jūs sutaipintumėt klaviatūrą 22 tūkstančiai, kiek tai vietos užimtų arba jūsų telefono klaviatūrą? Centimetrą turbūt, ar dar mažiau. Ir mes visgi supratom, kad tai yra 20 tūkstančiai žmonių, atrodo, kas čia yra, va užrašiau, atsiskaičiau, pamiršau viskas. Ar žinot, kiek laiko užtrunka skaityti 22 tūkstančius vardų ir pavardžių? Parą. 25 valandas non-stop. Tu skaitai ir skaitai ir skaitai ir skaitai. Ir tu supranti, kai tau reikia perskaityti 22 tūkstančius parą laiko, nes mes norėjom perskaityti ir parodyti, kad tie žmonės nėra kažkokie nuliukai skaičiuje. O tai yra realų žmonės tokie patys kaip mes, mūsų draugai, mūsų seneliai, mūsų artimieji. Ir kai tu supranti, kad tam reikia paros, supranti, apie ką yra istorija. Istorija yra apie emocijas, istorija yra apie tokius pačius žmonės, kaip mes, ne apie kažkokius tai mitinius herojus kažkada prieš tūkstantį metų. Tai yra tokie patys žmonės kaip mes. Mūsų klausia, kodėl jūs neskaitot visų, nes visų tremtinių yra gerokai virš 150 tūkstančių. Tam mums reikėtų daugiau nei savaitės. Nieko kito nedaryti rytą, vakarą, naktį ir skaityti. Tai tokie yra mastai, kurie ir tai padeda šiek tiek suprasti, apie ką yra mūsų ekspedicija. Natūralu, lygiai taip pat mes ruošiamės ir kryždirbystės, ruošiamės ir labai tokių techninių dalykų, o kryždirbystės mokomės tikrai neveltui. Na, daug kas galvoja, kad kaip aš dabar dalyvausiu toj misijoje, jeigu aš tikrai nemoku daryti kryžių, kažką ten stato, esu iš miesto, neturiu patirties. Aš irgi taip iš pradžių maniau, bet išrinkus galutinę komandą, visi susibūrėme kartu ir ruošiamės žygiui. Mes ne tik susitinkame ir aptarinėjame, ko mums reikės tenais, ar reikės tinklelių nuo vabžių, ar reikės kokio ilgio kirgo, ar kitų dalykų. Tačiau taip pat ir kaip reikia gaminti kryžius. Na, iš pirmo žvilgsnio atrodo ir sudėtingai ir ne, jeigu noris padaryti gražiau, pagal visas lietuviškas tradicijas, tai užtrunka. Taigi visa mūsų komanda vykome pas mūsų kryždirbį, kuris ir išmokė viso to. Na ir po keleto savaičių ruošimosi, Liepos 17 dieną, tradiciškai pasaulio lietuvių vienybės dieną, mes pajudame iš Vilniaus geležinkelio stoties. Iš Vilniaus geležinkelio stoties mes pajudame į Maskvą ir dabar pamatysite žemėlapį, kaip atrodo visa kelionė. Traukinį vykstame į Maskvą, ten mus pasitinga ambasados darbuotojai ir vėliau skrendame 3,5 tūkstančio kilometrų į Krasnojarską ir vėliau dar į šiaurę už poliarinio rato. Tai buvo vasaros laikotarpis, kuomet niekada nenusileidžia saulė. Ir norėčiau pasakyti tik vieną tokį prisiminimą, ką pamačiau išvydęs pro lėktuvo langelį, kai leidomės jau už poliarinio rato. Tai, kad pro langą buvo matyti visame horizonte vien tik tais pelkės ir ežerai. Absoliučiai nieko daugiau be to nebuvo. Tai tuo metu paaiškėjo, dėl ko ten nėra nutiesto nei geležinkelio, nei jokio kelio transporto. Į tą vietą galima nusigauti tik Jenisejaus upe, kas užtruktų apie 6 dienas, arba lėktuvu. Ir nusileidome į Garką, kuri yra 150 km už poliarinį ratą. Ir šiuo metu ten niekada nepakyla saulė, va dabar. Ir tuo metu, kai mes ten nusileidom vasarą, tai niekada nenusileisdavo. Dabar ten yra apie minus 50 šalčio. Tada, kai mes nusileidom, svilino 30 laipsnių karštis. Tai tikrai nepamatėm nei poliarinių miškų, pamatėm tik daug uodų ir svilinančią saulę ir pamatėm Igarką.
mažą miestelį, kuriame kažkada gyveno 5000 lietuvių. Nusileidžiame į tą Igarką ir mes tokie patys kaip jų. Užaugę nepriklausomai laisvoj Lietuvoj, nesuprantantis dažniausiai nei kas tas deficitas, nei kas tas prekių trūkumas. Ir dažniausiai tie patys miestai, miesteliai pas mus yra pakankamai gražiai sutvarkyti. Ir nusileidžiame į tą Igarką, kuri atrodo kaip, žinot, tas filmas holivudinis yra Mad Max, pašėlęs Maxas. Turbūt esat matęs bent jau dalis tą filmą. Tai va, Igarka yra Mad Max in reality. Va, sugriuvęs, visiškai sugriuvus civilizacija, ant kurios griuvėsių žmonių likučiai bando dar kažką statytis, kažką daryti. Kažkada Igarkoje gyveno 20 tūkstančių žmonių, dabar gyvena 3-4 tūkstančiai. Ir Igarka kažkada buvo klestintis miestas, kuris dabar yra visai sugriuvęs. Norėčiau pridėti šiek tiek iš savo prisiminimų, iš kelionės. Iš pradžių iš tikrųjų vaizdai atrodė kaip grįžimas atgal į praeitį. Atrodo, kad viskas skyla iš, na, kaip iš po apokalipsės. Tačiau ten greičiau viskas atvirkščiai, ten viskas neprisikelia, bet greičiau eina dugnai. Ir prisimenu, kai važiuojant keliuku, to vietu žinoma, matome Lenino paminklai. Na, visiškai kažkur užkampyje, kur aplinkui nei vieno žmogaus, jo ranka buvo kyšanti į viršų, vis dar žadanti šviesesnį rytojų, tik tikinčiųjų juo jau tiesiog gerokai mažėja. Ir taip pat tai Igarka yra toks kaip svetimkūnis Jenisėjaus pašonėje, dėl to, kad ten auga nei viena gėlė, ten žmonės negali dirbti žemės, nes tiesiog amžinas įšalas to neleidžia. Ir aš jums galiu tokį pakankamai būtinį duoti pavyzdį ir prisiminimą iš konkrečiai mano suvaidotų pirmų valandų Igarką. Mes atvažiuojame Igarką ir aš žinau, kad man reikia paskambinti Lietuvą. Aišku, lietuviška SIM kortelė neveikia ir ką logiška yra ką padaryti, nu, eikim supirkti vietinę rusišką SIM kortelę, įsidėti telefoną, paskambinti. Lietuvoje jūs nueitumėte artimiausią maksimą, nusipirktumėte kokį Azure labą su 3 GB už eurą ir tą pačią akimirką skambintumėte ir scrollintumėte. Tenai paaiškėjo, kad yra viena vieta, kur parduoda SIM korteles. Ir aš kažkaip pirmas akimirkos Igarkai, man kažkaip vienam per tą visą miestelį miestą eit nedrasu. Aš galvoju, pasimsiu Vaidotą, bus drąsiau. Ir mes einam į paštą. Nesakė, kad pašta turi būti SIM kortelės. Mes jau einam tų SIM kortelių. Ateinam, paštas atrodo kaip prieš 40 metų. Turbūt ir tos babulės kaip prieš 40 metų ten atsisėdo, taip ir nepakilo. Ir aš sakau, sveiki, man čia reikia SIM kortelės, čia aš noriu čia gigabaitį, nusipirksiu čia viską. Sako, nėra SIM kortelės. Paskutinę ten nupirko. Sakau, o tai kada bus? Kažkada? Gal po pusės metų? Gal po 3 mėnesių. Sako, laukit kažkada, gal atveš mums SIM kortelę. Ir aš tada supratau, kad velnės, nu, kažką reikia daryti. Ir mes tada ėjom į kitą vietą ieškoti ir galų galę radom. Tada paaiškėjo, kad mums negali jų parduoti, reikia, kad žmogus rusiškų pasų pirktų tas korteles. Ir tai buvo didžiulė katorga ir tada galų galę mes gavom tų SIM kortelių. Įsidėjom į telefoną ir supratom, kad nieks neveikia. Nes mobilus internetas yra tik palidovinis. Ne taip kaip pas mus dabar, bet mes įsijungėm ir čia pamokos metu po stalu dar galim pamokti, jas nemato paskrolinti. Tenai tu scrolling, neskrolinės, su savo vidury pelkės, iškėlęs telefoną ir bandai laukti, kol galbūt per palidovą gausi šiek tiek ryšio, edžio, net 3G, interneto ten nėra. Ir jeigu jūs kad nors pagalvosit, kad pas jūs namie internetas lėtas arba mokyklos biblioteka internetas lėtas, tai jis yra. Igarkoj internetą uploadina video, kurias aš siūsdavau į Lietuvą, uploadindavo vietiniai bibliotekui per vienintelį kompiuterį, uploadindavo megabaito per minutę greičiu. Ir aš 100 MB video, kurį aš turėdavau išsiųsti tam, kad papaustintų pas mus į Facebooką, aš užsistatydavau ir 1,5 valandos laukdavau, kol išsiųs. Tai tokia yra Igarka, ten nėra interneto, nėra viso to, apie ką mes čia esam visiškai pripratę kalbėti. Ir kažkada tai paklestantis miestas su didžiuliu miško apdirbimo kombinatu, kur visi tremtiniai ir dirbdavo. Ir 90-aisiais metais fabrikas bankrutavo, visi neteko darbo. Ir miestas tuščias. Ir po visą tą miestą mes pirmą vakarą išėjom pasivaikščiot. Ir nėra labai jauku, kai tu supranti, kad tu praktiškai neturi jokio ryšio su Lietuva. Miestas tuščias, pilnas kažkokio pleistų namų. Norit būto centre, važiuokit į Igarką, gausit visą laiptinį. Ir nes jos stovi tuščius, niekam nereikia, būtas ten nieko nevertas yra.
Ir stovi tokie didžiuliai tuštie apgriauti pastatai, vaikščiamas po tą įgarką, nėra labai jauku tikrai, aš prisipažinsiu. Ir mes žinom, kad mums reikia nusipirkti maisto, mes einam ir staiga visa grupė sustoja. Sustoja, nes už savo nugaros išgirsta labas vakaras lietuviškai. Lietuviškai su mumis sveikinasi Olga. Tremtinė gimusi garkui, užaugusi garkui, jos vaikai užaugo į garkui, bet jis puikiai šneka lietuviškai. Ir pasirodo, į garką yra jos gimtinė, nepaisant to, kad neišėkime ir jinai jau gyvena Vilniuje. Bet tiesiog atsitiktinumo dėka jinai sugrįžo į garką į savo gimtąją vietą ir mes ten atvažiavom. Ir po to susitikimo, kuris buvo visiškai netikėtas, mes kažkaip mažiau pradėjom pastebėti tuos griuvėsius ir labiau pradėjom pastebėti tuos ženklus ir simbolius, kurių yra tiek daug pačiam mieste. Ateini, sako, iš kur jūs esate iš Lietuvos? O, mano klasiokas buvo lietuvis. O, mano pavardė lietuviško. O, aš pažįstu kažką iš Lietuvos. Visi ten žino Lietuvą. Ir įgarkoje Lietuva yra toks mistinis kraštas kažkur toli toli. Nepaisant to, pati įgarka nebuvo mums, nebuvo mūsų tas galutinis kelionės tikslas. Galutinis kelionės tikslas buvo Lietuvų kapinės. Taip, tai iš pradžių permėgoja viešbutį ant Jenisėjaus kranto, skamba be galo gražiai, romantiškai, tačiau viešbutis toli gražu nebuvo taip, kaip skamba, nebuvo toks jau gražus, bet na, vis dėlto mūsų tikslas buvo atvykti ne dėl patogumo. Ne? Ir netrukus, iškart tik išmėgoja miestelėje, mes patraukime iki archyvo susitikti su viena darbuotoja, kad šiek tiek padėtų mums orientuotis, kur ieškoti tų lietuvių kapinių. Nors nepaisant to, kad jos yra pačios didžiausios Sovietų sąjungoj, lietuvių kapinės, kurių dydis yra apie 1 hektarą, jų reikia kažkur ieškoti, nes niekas nežino, kur jos yra. Tai kažkokia anomalija, ne? Ir mes kitą dieną išvykstame ir keliaudami ieškome, kur tos bus kapinės. Mes pasidedame kuprines ir nutarėme šukuoti mišką tam, kad rastume kapinės. Iš pradžių buvo keista, buvo tikrai mirtina tyla, ieškome. Na ir staiga pasigirsta riksmas, na, toks kaip riksmas iš mūsų komandos narės, kad radau, yra kryželis, mato. Ir pasirodė pirmasis, antrasis, matome lietuviškas pavardės, daugybė kryžių, kurių gimimo metai ir mirties metai yra, na, tik tais metų ilgumo, 2 metų ilgumo. Nepaslaptis yra, kad daugelis tremtinių mirė dar bevažiuodami traukinių vagonais arba kai juos plukdė Jenisėjaus upę. Tai mūsų seneliai, proseneliai savo vaikus tiesiog slėpdavo, kad jų neišmestų kunelių ir juos tiesiog laidojo šitose kapinėse. Ir vaizdas, kurį pamatėm, buvo tam tikrą prasme šokiruojantis, nes tu vaikštai po tą mišką, ir tu nesupranti, kur baigsis tie kryžiai, nes tu kiek eini, tu tiek matai jūs. Ir tie kryžiai nėra taip, kaip pas mus Lietuvoje. Mažas ten kapinėse paminkliukas, ten metro pusantro. Kryžiai 3-4 metrų aukščio nesuvokiamo dydžio, išsilaikę, lietuviškais vardais pavardėjom ir visi paskendė miške. Ir pamatė tokį vaizdą, natūralu, pirmas dalykas, kas kilo, kokia mintis, tai kad reikia imti ir tvarkyti, reikia imti ir tą vietą parodyti, kad ten yra realios kapinės, o ne kažkoks miškas su kryžiais. Ir darbo buvo tikrai daug, iš karto nuo pat pirmos dienos jo ėmėmės, mes valėme, kirto medžius, rovėm krūmus, dirbom po 12 valandų per dieną, ne vienas iš mūsų nėra retas, turbūt yra ir tokio sudėjimo kaip Vaidotas, bet užsispyrimo niekam netrūko. Ir dirbo visi, ir vaikinai, ir merginos. Ir jeigu kažkas pagalvoja, kad ai, bet merginos turbūt nedirba, arba ai, čia merginos turbūt pavargo, tai nevelna. Ir mum bičiam yra, oho, kiek pasimokyti iš tų pačių merginų ir iš jų užsispyrimo, už jų noro parodyti savo stiprybę ir jėgą. Ir tikrai kai kuriuose atvejuose ne jūsų bicepsuose yra jūsų pagrindinė jėga, o jūsų smegenyse. Ir jūsų norė ir valioje kažką padaryti. Tą mes visada akcentuojame ir atrankoje. Kad jeigu tu esi toksai užsipumpavęs bičias, kuris to išvers medį, tai už 5000 km nuo mamos kotletų, nuo to, kad tu turi nuolat kankinti su tūkstančiais uodų ir turi dirbti po 12 valandų, tada prasideda nebe fiziniai klausimai, bet emociniai ir dvasiniai. Ir čia šiuo atveju visa komanda pasirodė fantastiškai. Ir yra dar vienas atsakymas, kad ne fizinė jėga yra esminis dalykas šitoje ekspedicijoje.
Taip ir, na, dar grįžtant prie merginų, tai sakiau, kad grįžęs Lietuvą tapsiu feministu, nes, na, tikrai, mane jos nustebino, kaip jos gali dirbti, jos parodė fizinį ištvirmę didesnį negu mes vaikinai. Na, bet žiūrėkite toliau, matome prieš save didžiulę pelkę. Kadaise jo čia nebuvo, tai buvo visiška lyguma, kur buvo nuspręsta tiesiog padaryti lietuvių kapavietas. Ir bėgant metams prabėgo apie 70 jų, 70 žiemų ir besitraukiant amžinajam įšalui atsirandinėjo pelkės. Ir dėl to nemažai lietuvių kryžių kapaviečių atsidūrė būtent po jomis. Na, bet nėra išeities, nėra atvejo be išeities, na, susidėję tam tikrus medinius apsaugos priemonės ant batų, vis tiek matote, mūsų kolega vienas lipo į pelkę ir ištraukinėjo lietuviškus kryžius. Taip, ir dar grįžtant šiek tiek prie to, kad prieš pat išvyką mes susitikom su pačiais tremtiniais, kurie buvo būtent ištremti į šitą vietą. Jie mums pasakojo, kur rasti jų artimųjų kapus. Sako taip. Jūs eisit pro vartelius į kapines, praeisite iki 9 eilės ir bus 7 kapas po 10, ten bus mano vaikų kapas, ar galite uždegti žvakelę. Na ir tu atvyksti į tas kapines, ten miškas, nieko nesimato, pelkės, na ir kaip viskas pasikeitė. Taip, mes įsikūrėme 50 metrų nuo kapinių teritorijos. Mes turime pasirinkimą arba gyventi miestelėje už 4 km ir kasdien keltis ir eiti ir na, ten gyventi skrai kambariuose ar tiesiog įsikurti kartu visiems stovi padėtėje. Tai pasirinkome antrąjį variantą, susikūrėme laužą, įsikasėme šaldytuvą, nes amžinasis įšalas prasideda už 1 metrą. Tai gali laikyti ką nori, gali laikyti mėsą, gali laikyti kitus maisto produktus, o be to reikėjo slėpti maistą, nes buvo miškų pavojus. Ne poliarinių, tačiau na, vietiniai gyventojai daug kalbėjo, kaip jūs nebijote gyventi tenais, kur degant tundrai pasirodo meškos ir jos į miestą kartais ateina. Na, bet nieko, buvo sugalvoję, ką reikės daryti, tai patarimas ir jums, jeigu pamatysite mešką, iškelkite aukštai rankas, kuprinę kartu, turėtų nepulti. Taip, dar tik vienas dalykas, kas sudaro visą tą gamtovaizdį, tai yra 3 komponentai. Tai yra asiukliai, tokia žolė, kuri, na, galbūt iki pusiaugio kelių, beržai ir niekada nenusileidžianti saulė. Tai 3 pagrindiniai komponentai, kurie leido iš tikrųjų mėgautis tuo, na, neįvairuoja, bet tuo ta aplinka. Bet natūralu, kad tokiam sąlygom gyvenant kažkur prie kapinių, prie pelkės, vidury miško, sąlygos nėra paprastos. Kai svilina 30 laipsnių karštis, tu dirbi nuo ryto iki vakaro ir dar esi apsirengęs, nes tu negali va taip stovėti su maike vidury miško, dėl to, kad tu uodus turėtum nenupurkšti su tuo purškalu, bet turėtum turbūt su tuo flakonėliu nemenės pridaužti, vienintelis būdas apsisaugot nuo uodų. Ir natūralu, kad tokio aplinkoje mums reikėjo pagalbos. Ir pagalbos mes sulaukėm iš vietinių. Čia yra dažnas klausimas, kurio mes sulaukėm, kaip vietiniai, ar nepyko, ar kaip jūs su jais reagavot, kaip jūs su jais bendravot. Ir vietiniai visada, kai mes tik atvažiavom, visas miestelis jau žinojo, kad kažkokie užsieniečiai atvažiavo. Kai tu nueini kažkur į parduotuvę, visada klausia, ką jūs čia veikit? Kas jūs esat, ką jūs čia veikit? Sako, nesakykit, kad jūs turistai, nes turistų Igarkoje nėra. Niekas niekada neatvažiuoja į Igarką, visi išbėga iš Igarkos ir staiga atvažiuoja kažkokių 16 užsieniečių. Ir tu jam pradėti pasakot apie tai, kad mes iš Lietuvos, iš Lietuvos, visi žino Lietuvą. Ir pasakoju apie tai, kad mes atvažiavom čia tvarkyti savo lietuvių kapinių, Lietuvos piliečių kapinių, kurios yra ten už miesto. Ir jų ta nuostaba, ką jūs čia veikiat, jinai virsta į pagarbą. Kad jūs nepamiršot kažkokių kapinių, kažkur kitam pasaulio gale. Jie sako, mes čia kažko aplinkui nesusitvarkom. Jūs 5500 km keliavote į kitą pasaulio kraštą tam, kad sutvarkytumėt savo protėvių kapus. Ir jiem tas būdavo kai kuriais atvejais nesuprantama, sunku patikėti. Ir ta pagarba jinai virsdavo į pagalbą.
tie žmonės, tokie kaip Sergejus Ivanovičius, jie yra pakankamai atšiaurūs. Jūs irgi būtumėt atšiaurūs, kai gyventumėt prie minus 50 ir 9 mėnesius nepakiltų saulė. Bet tuo pačiu jie turi didelės ir šiltas širdis. Ir tas pats Sergejus Ivanovičius, vienas geriausių mūsų draugus, nėra lietuvių tremtinys, jis yra tiesiog vietinis rusas, kuriam buvo svarbu mums padėti, kuriam buvo svarbu parodyti, kad ta istorija, jinai mus vienyje ir mes galim vienas kitam padėti. Čia yra Sergejus, kurį sutikom prie vietinės parduotuvės. Manau, tokių esat gyvenime matę irgi ne vienas, tokių bičių. Ir vienas iš tokių bičių prie mūsų prieina prie parduotuvės, kai dalis komandos visok išėjo pirkti valgyti. Ir prieina Sergejus, hello, ką jūs čia veikėt, užsieniečiai, ir aš jau galvoju, čia jau bus. Ir ką jūs, čia viską, sakom, mes iš Lietuvos. Ir visas tada Sergejus mandrumas baigėsi iš Lietuvos. Mano pavardė Brencius, mano senelis yra iš Lietuvos. Ir tada jisai suprato, kad jis pirmą, sako, aš pirmą kartą gyvenime matau 16 žmonių iš Lietuvos, aš niekada gyvenime nesu matęs. Ir tada jau nebe hello prasidėjo visi klausimai, o apie tai geras jūs iš Lietuvos, aš pirmą kartą matau žmonės iš Lietuvos. Ir mes pradėjom su juo bendrauti, pradėjom kalbėtis ir mes tapom gerais draugais. Ir jis turi sužadėtinę vietinę Rusiją ir jis sako, aš žinau, kad lietuviškos pavardės yra kitokios negu rusiškos. Ir kokia turi būti jos pavardė, mano žmonos pavardė, mano dukros pavardė. Jis lietuviškai nekalba, jis Lietuvoje niekada nėra buvęs ir greičiausiai niekada nebus. Bet jis žino, kad jo krauja teka kitoks kraujas. Jis supranta, kad jo praeitis yra kitokia, jis tuo didžiuojasi ir tai jam yra labai labai svarbu. Nors iš pažiūros atrodo kaip eilinis kaimo bičias, bet šitas eilinis kaimo bičias turi savyje didžiulę jėgą ir tą pasididžiavimą, kurio kartais mums netgi trūksta vietoj Lietuvoje. Ir tai buvo puikus pavyzdys apie tai, kad tu gali mylėti savo tėvynę. Klauskas kažkur numestas fabriko, sugriuvusio fabriko kampe. Tas medis, kuris auga miškiais, yra netinkamas, nes jis po 2 metų supūtų. Ir mes turėjome dieną plukdytis 1800 km iš pietų, iš Krasnojarsko. Taip pat, kaip anksčiau mediena plukdoma buvo to pačiu inicijami į viršų, lygiai taip pat ir mes turėjom 1,5 metų plukdytis, dar iš Lietuvos viską užsakinėjom. Ir kai tu 1,5 metų plukdai toną maumedžio, jie įsėjo su pe baržą, greičiausiai kelios dienos ar kelios savaitės jos nieko nereiškia. Sibirė mėnesį nieko nereiškia. Mes skaičiavom valandas, kurias mes praleidome stovyklavietį galvoje. Kodėl? Eta Sibir, nežinia kodėl. Mediena vėluoja vieną dieną, antrą dieną, trečią dieną. Ir suprantam, kad o ką dabar daryti, medienos nėra. Mes, aišku, turim tą darbą, mes tvarkom kapines, bet mes norim pastatyti kryžius. Ir staiga suprantam, tad irgi susiskambinam, o mediena atsirado. Ir prieš mūsų akis yra beveik toną maumedžio, 48 valandas, iš tos tonos maumedžio supjauti kryžius, juos padaryti, iškasti 9 duobes, pastatyti 9 kryžius, sutvarkyti visas stovyklavietes, sutvarkyti visas kapines, išeiti ir išvažiuoti. Tam yra 48 valandas. Ir va tada prasidėjo klausimas, o ką daryti? Ir jeigu kažkas pagalvotų, kad tik to pastatysim vieną kryžių, nieks ten vis tiek kitas kapines nekryžių. Tai atsakymas toli gražu komandos nebuvo toks. Taip tikrai nebuvo ir prisiminkime tai, kad ten tuo metu buvo vasara. Vasara trunka apie 3 savaites ir tuo metu ten saulė nenusileidžia. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes turime visas 48 valandas. Miego taip nesinori, nes ten niekada nesutemsta ir tu sėdint prie laužo kartais pasižiūri, o jau 2, o tu galvoji, eisime go tada, kada sutems, kaip įprasta Lietuvoje. Tai ką mes padarėme? Mes išnaudojame šitas gamtines sąlygas ir mes ėmėme dirbti iki paryčių, kadangi visuomet šviesu, dainuodami, daugelis netgi pasakytų, kad kaip galima dainuoti kapinėse, dirbti, triukšmauti, juk mus mokė seneliai kiti, kad ar tėvai, kad tyliau, tai kapinės. Bet kita vertus, tai yra tremtinių kapinės, kur dainos būtent jiems ir padėjo išgyventi tokį šaltį. Yra ne vienas leidinys parašytas, kuris teigia, kad būtent dainavimas
padėjo išsaugoti procentaliai daugiau gyvybių lietuvių, Lietuvos žmonių, negu kad kitų valstybių. Ir vieną naktį, bedirbant, sugalvojome susisiekti su Lietuva, paskambinti Marijonui Mikutavičiui, kad jis padainuotų mums kartu su mumis ir aš tikrai myliu Lietuvą. Tikrai buvo didžiulė motivacija, kai už 5500 kilometrų taip pat buvęs misijos Sibiras dalyvis, Mikutavičius, kartu sudainuoja dainą. Tai yra nepakartojama. Ir darbo buvo daug, kai kuriuom to poroje eidavo į 5 ryto mėgoti, keldavaisi 7, tam, kad visi darbai būtų padaryti ir tie kryžiai po truputėlį pradėjo darytis, būti padaromi. Ir juos mes darėme stovyklavę, tai juos dar reikėjo atnešti. Ir tam, kad tu atneštum vieną mums medinį kryžių, reikia kokių 4-5 žmonių, nes kryžiai yra sunkus, tikrai nėra patogu nešti kryžių. Ir tą reikėjo vis tiek bet kokią atveju daryti. Ir kai mes pastatėm pirmą kryžių, žinojom, kad mums dar liko 8 pastatyti. Bet kai mes pastatėm pirmą kryžių ir sugėdom himną, aš tuo metu pagalvojau, kiek metų turėjo praeiti, kad ten kažkur kitoj pasaulio gale, kažkur už 5500 kilometrų, kažkokia grupė avantiristų gėda Lietuvos himną. Ir va ta mintis, ta motivacija, jinai buvo didžiulė, tam, kad mes toliau tos kryžius statytumėm, tam, kad mes toliau tas kapines sutvarkytumėm ir galėtumėm iš ten išvažiuoti besididžiuodami tais darbais, kuriuos mes tam padarėm. Ir kapinės tikrai pradėjo keistis ir vaizdai pradėjo kapinėse keistis. Čia yra pirmas kryžius, kurį mes pastatėm. Šalia toje skaidrėje yra ir tokia labai keista nuotrauka, bet čia yra labai labai daug įvairių detalių. Jūs matote tris kryžius fone. Yra tas juodas paminklas per vidurį. Yra toks keistas agregatas čia vat, nu, pačiam priekį. Tai yra televizinė gervė. Tai yra, žinot, kai dar nebuvo dronų ir reikėdavo padaryti tokį plaukiantį kameros vaizdą, tai jį taip televizijos studijoje pritvirtina apie tokias didelės kartas, tam, kad ta kamera taip gražiai plaukų. Tai mes, kadangi droną neturėjom, tai mes galvojom pastaryti tokią pačią televizinę gervę. Iš vietinių medžiagų, vietinis darželis, iš vietinio sabartino paėmėm detalių ir mūsų operatorius su pagalba sugebėjo sukonstruoti tą televizinę gervę tam, kad jinai galėtų užfiksuoti tas kapines ir tam, kad mes galėtumėm jas parodyti tai dokumentinio filmo metu, nes tai yra ne ką mažiau svarbu. Nes tas kapines realiai gyvenime pamatys kokie 2-3 žmonės per artimiausius 20 metų. Gal koks nors vienas grybautas netyčia užklys ir žiūrės, o, kapinės. Daugiau ten nieks niekada neteis. Ir dėl to yra neką mažiau svarbu tas kapinės užfiksuoti tam, kad tokiu būdu tas kapinės pamatys 1000 ir jau pamatė 1000 žmonių. Tai labai smulkia detalė, kadangi minėjo Karolis ir čia jų yra daug. Atkreipkite dėmesį į gale gervės apačioje pritvirtintus 2 vandens 5 litrų butelius. Vienas yra gėlas iš šaltinio, turbūt nesunku atspėti kuris. Tai mes jo turėjom labai ribotai. O kitas butelis yra iš tepalo žarnos, aš taip ją vadinu, nes su jie vietiniai gyventojai plaudavo senus sunkvežimus. Tai buvo mūsų vandens šaltinis, pusiausiai sintetinio ar sintetinio tepalo skonio, sunku pasakyti, bet skirtumas akivaizdus, ar ne? Bet ten tuo metu buvo tikrai labai karšta ir karštis greitai pasikeitė į rudenį. Ten klimatas keičiasi net ne dienom, o valandom. Jeigu ką tik buvo karšta, tai dabar jau matome, kaip rūkas ima viršų ir mums tik baigus darbus jaučiame, kaip prasideda ruduo. Jeigu ką tik buvo taip karšta, jog net norėsiu miegoti lauke, tai dabar jau ten dar vieną dieną apsikeitė taip, kad jau šalta miegoti visur, net ir turbūt ir kailiniai mažai padėtų. Kaip ir minėjau, buvo pastatyti 9 kryžiai, šitie kryžiai matosi pastatyti prie pat pelkės. Pakėlėme visus, ne visus, bet kiek buvo įmanoma, kurios buvo įmanoma atstatyti, pririšome prie stipresnių medžių, kad jie laikytųsi kuo ilgiau ten. Taip, Karoli, tu žinai, jos istorija geriau, man atrodo, nei aš. Yra žmonių, kuriems mums tos kapinės buvo svarbios. Dievažiai, mes tam praleidom daugiau nei savaitę ir ten jos tapo, kad ir kaip tai keistai beskambėtų dabar, čia kapinės
tapo antraisiais namais. Labai keistai skamba, bet tuo metu tai buvo mūsų antrieji namai. Buvo žmonių, kuriems tos kapinės buvo dar svarbesnės. Tai yra Olga, kurią mes sutikom pirmą vakarą, atsimena. Ir šalia jos yra Viktorija. Viktorija, tremtinio Braškio dukra, kuri gimė į Garkų, jinai tebegyvena į Garkų, jinai yra poetė, jos tėvelis buvo iš Lietuvos. Jis dar šiek tiek kalba lietuviškai, bet labai nedaug. Ir jos artimieji taip pat yra palaidoti iš tose kapinėse. Ir čia mato tokius didelius lapus. Čia yra laiškai, kuriuos mums davė Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Mes su jais susitikom prieš važiuodami į Sibirą ir jis sako, va, jinai jos pačios rankom rašyti laiškai, kuriuos jinai mums įdavė, sako, sutiksit lietuvių tremtinių palikuonių, perduokit mano laiškus jiems. Ir vieną iš tų laiškų mes perdavė Viktorijai. Viktorijai iš Igarkos. Ir ką jūs galvojate, Viktorija sugalvojo prezidentį atrašyti. Ir Viktorija atrašė. Ir Viktorijos atsakymą mes parvežėm prezidentį. Ir dar tą pačią dieną iš traukinių stoties mes vėl keliavom pas prezidentę ir mes sakom, prezidentė, jums atrašė Viktorija. Ir jinai priėmė Viktorijos atsakymą ir staiga, iš kažkokių stebuklingų būdų, dvi moterys, viena Lietuvos Respublikos prezidentė, kita Viktorija iš Igarkos apsikeitė laiškais. Ir tokios mažos detalės mums yra neką mažiau svarbios negu visas projektas. Parodyti, kad mes galim būti vieningi, kad ir kur begyventumėm, kad ir kokia kalba bekalbėtumėm. Ir mes viską spėjom. Mes spėjom pastatyti kryžius, mes spėjom susitvarkyti viską ir palikti stovyklavietę, palikti kapines. Ir buvo gaila tą padaryti, bet mes dar turėjom šiek tiek laiko ir labai norėjom aplankyti tą senąją lietuvių tremtinių gyvenvietę, kurie gyveno. Nes jie negyveno tuose baisiuose vaiduokliuose daugiabučiuose. Jie gyveno atskirai lietuvių gyvenvietę ir mes dar norėjom ją šiek tiek aplankyti. Taip, pats Igarkos miestelis, kadangi jis yra visiškai netinkamas gamtinėmis sąlygomis gyventi žmonėm, galima vadinti tai, kad Sovietų Sąjunga norėjo įrodyti savo ideologinę stiprybę tenai įsikurdami kažkokią tai gyvenvietę ir ten įkurdami medienos apdirbimo kombinatą, bet dabar ne apie tai. Miestelis pats buvo įkurtas 29 metais iš pačių rusų tremtinių. Iš pradžių tremtiniai buvo ne lietuviai, bet patys Rusijos Sovietų Sąjungos žmonės. Ar ne? Tai iš pradžių miestelis buvo įkurtas iš jų. Vėliau buvo atkeldinti lietuviai, kaip kriminaliniai nusikaltėliai, tie patys mūsų tautiečiai, mūsų seneliai. Ir tas laikas, kuomet jie gyveno Igarkoje, laikomės klestėjimo laikotarpiu, nes kas buvo atitremti? Atitremti buvo aktyvūs veikėjai, šokių mokytojai, kažkokie choristai. Ir prieš jis yra pastatas dramos teatro, kuris talpino apie 500 žmonių ir tuo metu buvo klestėjimo simbolis, kur visas miestelis rinkdomasi praleisti švenčių, na, panašiai kaip mes dabar, ne? Taip, ir lietuviai atvykę į Igarką nesau ten. Ir štai taip atrodė vienas iš jų. Tai, žinokit, yra pats prabangiausias namas, ko gero visoje Igarkoje. Nieko geresnio ten neįmanoma surasti. Paskutinį vakarą mes atsisveikindami tiek su Igarka, tiek su visais jos gyventojais, dar susitikom su Viktorija, perdavėm dovanų jai ir paskutinį vakarą pasiplaukėm Jenisėjumi upe, didžiulį upę ir mes praplaukėm katerių. Matot, Andrių Tartiną, pažįsta tokį bičą. Tai jisai Sibirė atrodė ne taip turbūt prabangiai, kaip kartais per televizijos ar interneto ekraną. Ir tas pats Andrius mums padėjo pasikalbėti su vietiniais, atrasti bendrą kalbą, irgi atrodo su tokiais pakankamai piktais bičiais, bet tai, kad mes galbūt galim praplaukti katerių. Ir vėlgi, kalbantis, bendraujant, atsirado ta pati galimybę mums visiems praplaukti didžiulį upę, kuris ir taip pat tam tikrą atgaivą širdžiai po viso to darbo kapinėse. Ir paskutinę dieną mes išvažiuoti turėjom iš Igarkos. Vietiniai ateidavo, sakydavo, pasilykit, dar pabūkit čia, jūs ką čia prasidėjot visose kapinėse, čia pabendraukim. Sakydavo, mes negalim, mes turim važiuoti namo, mūsų laukia bilietai. Ir paskutinę rytą, važiuojant į oro uostą, vežė toks mažas mikroautobusiukas. Jis nedidelis, vietiniai važiavo į kažkokį darbą, rytas, eilinė darbo diena Igarkoje,
busiukas pilnas, dar mes 16 su savo 16 daiktų, tai tikrai vietos ten ir daugiausiai. Ir kaip ir Vaidotas sakė, visos ekspedicijos metu mes dainavom. Ir lygiai taip pat kažkaip natūraliai merginas pradėjo dainuoti ir autobusiuke. Ir visas tas standartinis autobusiuko šurmulys jisai nutilo. Nes taiga vietiniai suprato, kad kažkas dainuoja, kažkokia kalba, kurią mes esam kažkada girdėję. Ir ta mintis tokia jinai tvirojo, kad lietuviai sugrįžo, mes girdim kažkokią keistas dainas, kurias mes esam kažkada girdėję. Ir į Garką sugrįžo Lietuvos piliečiai, sugrįžo lietuviai, tik jie sugrįžo kitokie, jie sugrįžo ne per prievartą kažkada prieš 70 metų išvaryti su visom savo šeimom. Tenai sugrįžo laisvi nepriklausomos valstybės piliečiai, aplankyti kitų nepriklausomos valstybės piliečių. Ir su tą mintim mes išvažiavom iš Igarkos, su tą mintim mes rodom ir tos pačios televizinės gervės paskutinį filmuką, čia yra mūsų tam tikras tos filmavimo darbo rezultatas, ir tos kapinės jos anksčiau ir vėliau jos supus. Sibire gamta yra negailestinga. Po 5, po 10 metų mūsų kryžiai galbūt stovės 20 metų ir galbūt po 20 metų atvažiuos kita ekspedicija ras mūsų kryžius ir pastatys savo ir tą vietą išsaugos. Šita ekspedicija nėra apie medieną, šita ekspedicija nėra apie kryžius, apie kažkokius fizinius dalykus. Šita ekspedicija man yra ir tikiu mano kolegoms yra apie jausmą. Apie tą jausmą, kai tu esi kažkur nusibeldęs į kitą pasaulio kraštą, kai tu stovi vidury Sibiro, vidury Arkties už 5500 km, rankose laikai savo vėliavą, gėdi himną, supranti, kad aplink tave yra šimtai tavo draugų, gyvų ir mirusių, kurie tu jauti, kad jie yra kartu su tavim, ir tu tada supranti, kad tu gali viską, būdamas jaunų žmogų. Ir apie tą jausmą yra mūsų ekspedicija, apie tą jausmą aš tikiu yra ir visa Lietuva. Apie tai, kad mes galim viską, ko tik norim. Tai va. Ačiū Jums. Dar prieš baigiant, norėčiau duoti paskutinius du klausimus Jums. Kiekvienam iš Jūsų. Jeigu klausimas skambėtų taip. Ko tau dabar reikia? Ar tai būtų naujas telefonas, ar automobilis? Turbūt nemažai iš Jūsų pagalvoja panašiai, ne? Bet kitas klausimas yra, o kam reikia tavęs? Tavęs reikia valstybei, mums visiems reikia vienas kito. Ir nekreipkime dėmesį į negatyves aplinkos žinutes, tokias kaip aplinkui viskas blogai. Valstybė tai ne politika, valstybė tai mes visi kartu. Tad formuokime valstybę patys, būdami pilietiškais. Ačiū. Direktoriai žodį greitai. Na, bet kelias mintis kilo. Jaunoliai, jums kaip ir suaugusiems ir jauniems žmonėms visada kyla mintis, ar gyvenimas yra prasmingas, kokiamis vertybėmis mes turėtume vadovautis, koks kelias tinkamas, ar iš tikrųjų reikia pasikliauti tom pesimistiniam, nihilistiniam nuotaikom, kurios sako, kad viskas blogai ir kad mūsų šalis degraduoja. Tai štai šitie du jauni žmonės savo veikla, savo kalba galų gale šiandien jums įrodo, kad kelias turi prasmę, kad galima rasti daug pozityvo ir kad tikrai nematerialūs dalykai svarbiausia ir vėlgi kada buvo paminėta dalykas, kad šitie kryžiai ten lieka tose platybėse ir jų gal niekas nepamatys arba pamatys labai nedaug žmonių, tai čia tikrai svarbiausia buvo ne tie kryžiai, o ta veikla. Vat, čia yra toks
tokia filosofinė problema, kad svarbiausia yra ne rezultatas, o procesas. O tas buvimas piliečių, atsakingų, altruistų, ne savanaudžių yra svarbiausia. Ir apie bendrinimas vėl noriu pasakyti, žiūrėkite šitos du jaunus žmonės ir te būna tai jūsų idealas.